Uždaroji akcinė bendrovė Šiaulių gatvė apšvietimas auga draugę su miestu ir nepaliaujamai kuria jį ne tik patogesnį, bet ir saugesnį visiems miesto gyventojams ir jo svečiams. Kartu su naujausiomis technologijomis įmonė pirmiausiai prioritizuoja keleivių ir pėsčiųjų saugumą, kuris atsispindi atliktuose įmonės darbų rezultatuose. Kalbant apie miesto šviesoforinę sankryžą, sulaukiam dviprasmiškų nuomonių iš vairuotojų. Apie kad įrengus naujas sankryžas, naujo tipo šviesoforus pagal naujas įrengimo taisyklės, na, kaip pavyzdys, mes nebematome dublių kitoj pusėje, tai yra tam, kad vairuotojai neįvažiuotų į sankryžą, saugiai prie jos stovėtų, kad jos nėra labai pralaidžios. Tos sankryžos, jas populiaru vadinti išmaniosiam. Iš tikrųjų, jau kalbant apie jų veikimą, tai tikrai jos visiškai skiriasi nuo senų, dar sovietinių sankryžų šviesoforinio veikimo, tiesiog sukasi ir tos lemputės ir tiek. Tuo tarpu tos išmanios veikia, išmaniai skaičiuoja srautus transporto priemonių, parenka atitinkamus laikus, bet pagrindinis jų aspektas yra tas, kad jos yra saugios. Turbūt ir jau iš geros pusės esam paminėti, kad sukant į kairę, tau nėra priešpriešų atvažiuojančio automobilio, tau neina pėstieji, lygiai taip pat kaip ir einant pėstiesiams ar važiuojant dviratininkams, jie kerta sankryžą saugiai. Tačiau vėlgi, kalbant apie sankryžas, turbūt reikėtų tą matyti ir vis tiek mes vairuotojai kartais ir stovim ar ne, ir važiuojam matyti plačiąją prasme, matyti teismo organizavimo prasme. Jeigu aš pateikčiau pavyzdį dažnai tų šalininkų, dar senų sankryžų profesionalų, kuriem pasukti kairę atvažiuojant priešpriešai mašinai ir einant pėsčiųjų nėra problemų. Tuo tarpu lygiai pateiksiu pramonės serbentų, kur yra naujas šviesoforas, išmanus ir ta sankryža, kas turbūt teko važiuoti, naujai rekonstruota, tvarkosi kuo puikiausiai ir dabar mes važiuojam tikrai puikiai. Šiais uždarosios akcinės bendrovės Šiaulių gatvė apšvietimas sprendimais džiaugiasi ir miesto savivaldybė, kuri išvelgia atsiradusius kardinalius pokyčius, o visa tai lengvina visų institucijų darbus. Tai tikrai galime pasidžiaugti tuo, kad Šiauliai tapo šviesesni, Šiauliai šviečia. Tai tuo tikrai džiaugiamės ir galim pasidžiaugti dar tokių bendradarbiavimų tarp gatvė apšvietimo, policijos, savivaldos, ta prasme, kad aplamai, plačiaja prasme, Šiauliai tampa saugesni eismo atžvilgiais, aplamai, kaip miestas tampa saugesnis, jaukesnis, šviesesnis. Tai, manau, pagrindiniai tie tikslai, kurių ir pasiekėm, siekdami padaryti Šiaulius šviesesnius. Nepaisant visų suteikiamų naudų pėstiesiems ir vairuotojams, jos dėja ne visada yra išnaudojamos. Čia norima atkreipti ir gyventojų vairuotojų dėmesį sąmoningam elgesiui kelyje, kuris padėtų išnaudoti visas gaunamas naudas. Nes pasak įmonės stebėjimų, sankryžose atsirandantis nepralaidumas didelė vairuotojų pašalinių veiksnių įtaka. Vairuotojai linkia prie vairo naudotis mobiliaisiais ar kitais išmaniaisiais įrenginiais, laiku užsidegus tinkamam šviesoforo signalui, nepajudėti iš vietos, o to pasekoje susidaro dideli tarpai ir greunamas ne tik efektyvus judėjimas, bet ir žalioji banga. Gal norėčiau ir pasikartoti, kad Šiauliai turi žalią bangą. Turi žalią bangą šviesoforo, tai yra Žemaitės gatvėje, nuo taip vadinamo naujo viduko nusileidus važiuojant link miesto centro iki Aušros alėjos. Ir tai žalia banga veikia rytais ir vakarais, jau, tai yra į centro pusę veikia rytais, o vakarais jį veikia nuo Aušros alėjos iki tos pačios Žemaitės gatvės. Tačiau ta žalia banga veiktų dar efektyviau, jeigu mes įsijungus žaliai šviesoforo signalų, laikytumės nustatyto greičio, tai yra 500 km per valandą, ir tvarkingai važiuotumėm savo eismo juostą. Tačiau ką mes irgi taip pat labai pastebime, kad vairuotojai, jie manevruoja, tai važiuoja pirmą eismo juostą, antrą eismo juostą, ir taip yra išbalansuojamas žalios bangos veikimo principas, ir taip galutiniam variante tą tašką, sakykime, arba pasiekėm, ne taip greitai, kaip važiuodami tvarkingai. Ne vien šviesus miestas ir saugus miestas, tai lygiai taip pat plečiame ir sankryžų rekonstrukcijas darome, galim pasidžiaugti konkrečiai netgi pramonės serbentų gatvės sankryžų rekonstrukcija, kuri yra apšviesta ir šviesoforai sureguliuoti. Būtent gatvės apšvietimas daug daro, kad sankryžas būtų saugesnis, bet belieka ir mums patiems, šiauliečiams,
pasirūpinti savo saugumu, pasinaudoti. Kartais galbūt tie pakeitimai, patobulinimai iš dalies kažkiek tampa nepatogus. Sugaištame kelias sekundės sankryžoje, laukdami tinkamo šviesoforo signalo, bet plačiaja prasme tikrai tampa saugesnis. Pravažiavimas tai įtakoja ir eismo įvykių skaičiui, ir sužeistų. Visas kompleksas tų priemonių, apie kurias mes kalbame, kurias diegiame, norėtųsi, kad tikrai šiauliečiai tai įvertintų, pasidžiaugtų, bet visuomet, jeigu pats savo saugumu nesirūpinsi, tai tavim niekas nepasirūpins. Norėtųsi palinkyti šiauliečiam, kad jie išnaudotų tas galimybės, kurias mes suteikime, bet patys neužmirštų pasirūpinti savo saugumu. Naujausia statistika ir praktinė kelių policijos patirtis rodo, kad tokie priimami sprendimai technologinis atsinaujinimas išties veikia ir turi didelę naudą. Gatvių švietimas kartu su savivaldybe pateikė labai daug pasiūlymų ir juos įgyvendino, keičiant šviesoforines sankryžas, įrengiant išmaniuosius, taip vadinamos šviesoforus, kur yra apsaugoti kairieji posūkiai, kas nesusidūrė, tai tikriausiai nežino, kad tie eismo įvykiai sukant, kada vienas vairuotojas suka, kitas važiuoja tiesiai, yra patys pavojingiausi, nes tai yra šoniniai smūgiai. Šoniniai smūgiai dažniausiai įtakoja, kad bus sužeistas, o gal net ir žus eismo dalyvis. Ko šiuo metu išvengiama, maksimaliai išvengiama, žinoma, visada išlieka žmogiškasis faktorius. Juodųjų dėmių žemėlapį buvo sudaromi 2017 metais ir 2022. Tai yra 5 metų laikotarpis, per kurį galime vertinti, ar pagerėjo padėtis, ar pablogėjo. Tai jei 2017 metais buvo fiksuotos 43 juodosios dėmes, tai 22 metais jų fiksuota 18. Akivaizdu, kad padėtis gerėja. Aišku, tai nėra gerai, nėra tikslas, kuris jau pasiektas, turi būti nulis. Ir kiekvienais metais analizuojama tos vietos, kur yra taškinė, linijinė juodoji dėmė, ką galima pakeisti, kaip patobulinti eismo infrastruktūrą, ar įtakoti, kad nekiltų eismo įvykiai tose vietose. Tikimasi, kad naujosios technologijos, šiuolaikiški sprendimai ir visų gyventojų sąmoningumas vis labiau ir labiau leis džiaugtis ir vertinti saugaus ir šviesaus miesto galimybes.